Labą rytelį. Užuolaidos manęs vis dar laukia. Ir matau vakarykštį vidos, tai perviriau šiek tiek kiaušinius. Ir padariau čiobriko arbatytės, nes nemėgstu aš iš tų pakelių pirktinių. Kavos stengiuosi taip pat nebegerti. Taigi. Šiaip skanu to žalelio arbatos, man jau patinka. O šitas puodelis yra pats mano mylimiausias. Daug tokių su 2 stiklais turėjom, bet visus išdaužėm, liko vienintelis. Gal kažkada ir atsinaujusi. Fainas tuom, kad ilgai išlieka šiluma ir dažnai būna, kad pamirštu aš tą arbatą ir po kiek laiko atsimenu, tai tas labai gerai gerti. Ir šiaip labai skana, matosi tokia sodrė spalvelė ir įsidėti medaus ir matosi, kada įsimaišiai. Pirmą dieną moteriškų nesąmonių, pilvukas skauda. Supratinga, užtat labai gerą vyrą turiu, tai nieko nesako. Tai tiesiog pirmas 2 dienas žiūriu filmus ir viskas. Ir stengiuosi mažiau judėti, tada nereikia vaistų nuo skausmo gerti ir kažkaip taip lengvai praeina tos dienos. Tai su vakarykščių maisto ir vaizdą. Filmą pažiūrėjau. Vyrs išvažiavo, tada nusprendžiau, kad reikia grindis įsiplauti ir plauti. Tai jisai, kad normaliai išplautų, bet kai jis normaliai išplautų, dar pradžiai su paprastu siurbliu visur įsisiurbiu, nes jeigu ne, tai jį reikia tiesiog įjungti kaip siurbimą, tada plovimą. Tik esmė tame, kad namam užtenka baterijos vienam važiavimui. Tai jeigu išsiurbė, jau neužteks baterijos išplauti, jau turės pasikrauti ir tada. O aš noriu, kad taip greitai viską padarytų ir viskas išjungiu. Tai susiurbliu greit, prasisiurbiu tuos didžiausius tokius šapaliukus ir kad kai tiesiog šlapin, jie taip nesivelia ir tada jau gražiai išvalo tas grindis. Tai iš šitą telpą, kaip suprantu, 4 litrai, nusiperku 5 litrų distiliuotą vandenį ir viskas ir užtenka 1,5 plovimui, kaip čia 1,5 kartui namų plovimui grindų. Ir pajungiu, kas, man rodos, 12 minučių įsivalyti, tai čia tos šluostės yra tokios sukamos. Prieš tai turėjau tokį tiesiog braukdavo, tai man tos sukamos žymiai labiau patiko. Ir aišku, ta stotelė, purviną vandenį pasiėm, čia jau gal atsimenat, kas neatsimenat, tai čia buvo mūsų tokia kaip, dovana už reklamą. Tai vat, ką galiu apie jį pasakyti, kad tikrai jis man pasiteisino ir jis man labai patinka, tik aišku, reikia jau grindis paruošti, tai va, kaip matosi, sukilnuoti daiktai. Taip pat vakar, kai susitvarkyta buvo, sutvarkėm su Melisa kambarį, tai prie to pačio reikia ir išplauti, nes jos jau ploviau kambarį turbūt prieš mėnesį. Sakiau pradžiai, kad netvarkysiu aš jos kambarį, tegu pati jinai tai darosi. Bet žiūriu, tas nepasiteisino. Turim kartu tvarkyti, tada jau kažkaip bendrom jėgom, daugiausia aišku aš, o jau kad mėnesį buvo netvarkyta, tai įsivaizduokit, visi flomasteriai po visus žaislus pasiskirstę, tai buvo ką veikti. Ir jeigu apie flomasterius, tai turiu omeny ir visą kitą, kad tiesiog kokias kaladėlės vienas rinkinukas, tai išmėtyta po skirtingas vietas. Tai šiek tiek atrušiavau, dar pusė daiktų yra po jos lova, nes, nežinau, po kurio laiko galvoju tiesiog jai pakeisiu, tuos tada sudėsiu tenais, nes atsibosta ir visai nežaidžia. Ir savo kambarį taip pat nežaidžia, viską čia suneša į svetainę, kad būtume visi kartu, jau tada žaidžia. Taip ir va pas dukros kambarį viskas sudėta. Aišku, dar čia tie visokie plintusai nesusukti. Čia jau žiemos darbiukas, kaip su vyru sakom, nes dar kol kas orai leidžia, tai vyras daugiausiai dirba lauke, o aš tiesiog krapštausi daugiausiai namuose ir bandau laikyti tvarką. Nes dalykas tas, jeigu visai netvarkysi, tada jau kai reiks tvarkyti, bus labai sunku ir bus prikerpėje. Tai moteris suprantat. Ir aišku, vyrai, kurie taip pat prisidedat prie namų tvarkos. Čia taip savam miegamajam. Už lovos užkišau užuolaidas, kai jau taip išvalytų ir po jom, nes kai yra užuolaidas, tas akytė tokia reaguoja ir tada jau ten nevalo ir nelenda.
Kėlimas susuktas, kad netrukdytų irgi važinėtis, nes ant jo neužvažiuoja, kaip plauna, nebent tik įsiurbia, tai va tada galima palikti. Išvažiavo va iš savo stotelės, kas mėnesį kokį pravalau va ir jo tą vietelę, nes irgi vis tiek užsineša. Kas dar iš buitinės pusės, tai čia prieš porą mėnesių buvo valyta sofa ir ją vėl reiktų valyti. Dažniausiai čia melisiuk šokinėja ant jos su kojytėm, arba vyrs ateina iš po darbų, kartais irgi gal pamiršta atsisėsti. Tai labai greit purvinas, bet šiaip mes ją ėmėm už 200 naudotą, tai tokia labai faina, patogia. Jinai be miegamosios dalies, bet mums jos kaip ir čia nereikia. Pasidarėm tokį įprotį, kad miegot be televizoriaus. Na, o stalas šitaip apkrautas, reikia sukavot tų valymo popierių. Ir, šiandien prie užuolaidos bent vienos vis tiek noriu prieiti, viršų pabaigti apsiūt, į priekį judėti vis tiek yra gerai. O jau kai pradedu įsisiūti, visai smagu. Dava man mūsų rytiniai kiaušinukai. Apsirengiau ryškiau, sakė vakar. Robertas, kiek galiu su to baisiu juodu megztiniu vaikščioti. Tai va. Ir vaizde gal atrodysiu tokia ryškesnė ir priejau prie užuolaidos. Tai dabar siūsiu viršų. Tai pasisiuvau, dabar tuos kabliukus galvoju, bet kadangi tą pilvą skauda, tai nelipsiu aukštai ir nekelsiu aštų rankų, galvoju gal bandyti kitą užuolaidą, pradėti vėl siūtis kraštus, viršų, apačią jau galiausiai, kai visas bus pasiūtas ir tada apačią siūtis. Siūnus su štai tokia mašina, ją mums padovanojo kažkada prieš kelis metus pažįstama. Ir turiu Singerį, kuris netaip patiko kaip šita tyliau dirba, smagiau dirba. Ir su panašia turbūt kažkada mokinausi siūti. Bet dabar kažkas nepatiko, paskutiniu metu pradėję siūlai tempims kažkas negerai būtų. Tai vis bandau kažką pareguliuoti. Prieš tai idealiai siūlo. Ir ne aš nesvėja, tiesiog savo. Esu dar mamai, močiutei pasiuvus užuolaidas ir kelnes atlenkus vyrui dar kažkam, bet šiaip neužsiemu tokiais dalykais, nes man tai atrodo, nežinau, labai atsakingas, kruopštus darbas, o aš tiesiog matau, kad nukreipimų yra ir tikrai nenorėčiau kažkam kitam siūti. Tai va taip atrodo mūsų tokie šviesus namukai, mums tas televizorius per mažas pasirodo, tai galvojame mes jį parduoti ir nusipirkti kažkada didesnį. Bet kita mintis, ar mums reikia televizoriaus? Aišku, aš mėgstu filmus pažiūrėti, kartais YouTube kokią pažiūrim kitų kūrėjų ir televizijos ne. Nežinau, kaip su tom užuolaidą mes pasiskaičiavom, turbūt su pardavėja per daug išnekėjom, kad ir mažai pradėjom mąstyti. Tai dabar žiūriu, kad likusios mano užuolaidos yra beveik po 3 metrus, aš galvojau, kad jos po 2 metrus. Tai dabar galvoju, kaip čia geriau padaryti. Va, čia yra toks sienos tarpas, buvo mintis dabar daryti po 1,5 metrą iš abiejų pusių, nes buvo 2 metrai paskaičiuota, bet kažkaip netaip atrodė. Tai čia 2 metrai buvo paskaičiuota, per daug atrodė medžiagos, čia atrodė per mažai, tai va, 1,5, šalia 1,5 ir paskiau dar ten šone vėl 1,5. Bet nežinau, kažką susifeilinom, gali būti, kad medžiagos dar ir liks. Aišku, mokėjom, tai žodžiu, iš klaidų, taip sakant, mokomės, nebrangiai už jas mokėjom, kas yra, tai gerai. Taip sakant, pigi pamoka, kaip ir sakiau, nesusivėję ir apsiskaičiuot kažkaip neapsiskaičiavau, tada ir plano namo nenusivežėm ir tų matmenų taip iš galvos kaip papasakojom, tai va taip dabar ir yra. Bet dabar galvoju, kaip daryti geriau. Ką gražuolis?
Vakaro svečias. Watch me, oh. Do, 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 do. Labą rytelį, su arbatėle. Vakar vyras parvežė gėlių. Šiandien jau savijauta šiek tiek geresnė, jau gerokai geresnė, jau norisi ir judėti daugiau, ne tik gulėti lovai. Oi, tai yra ant sofos prie televizoriaus, bet dabar irgi įsijungiau pasiklausyti tokių įdomių minčių. Ir buvau paskelbus trumpą vaizdelį apie užuolaidas. Tai kaip ir sakiau, čia turėjo būti po 2 metrai, 2 metrai, 2 metrai, o čia šiek tiek kitaip turėjo būti 3 metrai, 3 metrai, 3 metrai ir iš šonų po 1,5. Tai darom absoliučiai kitaip. 2 metrai, 2 metrai. Čia nusprendėm 2 užuolaidas po 1,5 metro, tai gausis viso 3 metrai. Ir čia pusė, 1,5, 1,5 metrą. Na, o čia visi po 1,5 metrą, 1,5, 1,5, dar sik 1,5 ir vėl pusė. Pasidarėm razetės, tai sakom, patogiau bus prie jų prieiti. O dabar turiu tiek medžiagos, čia yra apie 2,8 m, tai tom užteks užuolaidom ir čia užteks per vidurį, bet per šonus galvoju, ar nereiks kažkokį sudūrimą daryti, bandyti gal iš užuolaidų likučių ten susiūt atskirai, nes aš pasiprašiau užuolaidų centre, ką man sukarpytų. Galėjau gal to ir nedaryti, bet tada gal būčiau nenusprendus, kad čia reikia po 2 metrus daryti. Taigi, nežinau, nuvažiuosim ir nusipirksim. Šiaip 18 eurų metras, tai nebaisiai jau čia taip jau, kaip čia pralošiam, tai jeigu baisiai atrodys sujungta, tiesiog nusipirksim dar medžiagos, tikiuosi, kad jos bus, kas labiausiai mane gazdina, o šiaip tai pasidarysim. O šitos medžiagos tokios labai fainos, kitokios. Pirkom prieš tai miegamajam Jyske. Aišku, irgi džiaugiamės, bet tos jaučias, kad fainesnės, o kaina tai ta pati. Tai grįžtu prie užuolaidų. Po 2, gal net 3 valandų susidaikščiau 3 užuolaidas. Greitai užvalgau krevetės, makaronai ir sūris. 10 vakarą vyksta lyginimo darbai. Lyginau ant stalo. Tai vat, iš kairės lygita, iš dešinės dar truputį lygita čia, bet daugiau nelygita. Ir tuomet jau galėsiu atsižymėti, kiek reikia atlenkti. Tai lyginau su šituo senuku. Dar taip pat pabandžiau ir su šituo, tik su šito ranką atkert, taip iškėlus laikyti. Bet irgi gerai lygina.